Labas rytas, bičiuliai. Nu ką, šiandien mes iš tikrųjų vėl ant tos pačios balos. Ir ne dėl to, kad praeitą kartą mes čia nieko nepagavom. Ne tai, kad nepagavom, bet neturėjom net kibimo. Bet buvo pasvarstymų iš ryto. Iš tikrųjų, ar prie važiuoti praeito ežero, kur prieš paskutiniam, ne paskutiniam, bet prieš paskutiniam video buvo. Tai abudu šitie ežerai yra, kaip sakau, Dzūkijos krašte, Metelių regioniniam parke, ir buvo pasvarstymai. Vis dėlto praeitą kartą mes sugaudėm, nei prastai, nei gerai. Taip sakyčiau, vidutiniškai pagavimai buvo, dydžiai buvo normalūs. Tai buvo daug pasvarstymų, ar visgi važiuoti į tą patį ežerą, kur buvo pagavimų, ar grįžti prie vėlgi to pačio, kur buvo paskutinė žvejyba ir nebuvo net kibimo, bet šitas ežeras, jisai kitais dalykais man įdomus, tai jisai yra įdomus, sakysim, savo visu tuo, kas yra po vandeniu. Tai yra išraiškingi gylių kritimai, patys gyliai, sakysim, neapsiribuo kaip kitas ežeras, kaip pavyzdys, kaip Liūdas, kad jis prasidėjo ten 10, 11, 12, 15 metrų ir jisai vėl, žodžiu, iš gilėjimo eina į seklėjimą ir, vadinkim, yra Liūdo formos. Tai šitas ežeras man įdomus būtent tuo, kad čia visada įdomu yra, ir jau šitos batimetrijos dabar yra daug subraižyta, bet visada būdavo braižai ir įdomu kiekvieną susibraižyti perkritimą, kiekvieną kalniuką, duobytę ir bandyti suprasti, kaip ta žuvis iš pavasario, kur jinai prisilaiko, nes, kaip minėjau praeitam video, kad šitame ežere viskas vyksta lėčiau ir visada yra įdomu pasižiūrėti, kur ta žuvis jinai yra, nes būna taip, kad čia iš pavasario tiesiog jos neina surasti ir atrodo, kur mailius ten lydeka, nebūtinai. Mailių gali surasti ir gali kažkur tai bandyti aplinkui sukinėtis, bet tos lydekos jos nebus. Tai va, tai vėl ant tos pačios balos. Iš tikro kažko labai daug ir masalų pakeitime nebus. Gal šiandien daugiau su rapala bandysiu dirbti. Nes rapalas, šiaip tas masalas, jisai skirtas, vadinkim, daugiau šaltam vandeniui, vėsesniam vandeniui. Tai vanduo dabar, matau, turim dabar 8 valandas. Iš tikrųjų, atsikelta buvo ne taip jau ir vėlai, bet 26, bet susiruošta, papusryčiauta, užsikabinta valtelį ir galų gale yra galiukas atvykti iki šito ežero. Tai dabar turim 8 valandas. Tai va, tai grįžtant prie masalų, prie rapalų, aš jų turiu visą dėžę. Iš tikrųjų, masalai, kuo man patinka, tai tuo, kad, vadinkim, jie ne taip kaip gumos. Jų dažniausiai kūnai yra pirma dalis kieta. Tai šiuo atveju lydekos dantys jų praktiškai nelabai ką padaro. Atsiranda subraižymų, bet tie subraižymai jie visiškai nepakenkia pačiam masalui, jie tiesiog va, toks įrėžimas. O antra dalis jų yra jau silikonas, kaip sakyti. Tai kas gerai, kad dėžutė visada yra antra. Antra, kaip pavyzdys, uodegėlė. Jeigu jums sudraskytų, jūs galit sėkmingai paėmę pasikeisti. Tai va, tai iš tikro daug pagauta su rapalom. Aš jau sakau, turiu visą dėžę, įvairiausios spalvos ir žodžiu,
pasisuksiu, saulė šiek tiek nepatogiai. Tai vieną kitą modelį parodysiu, bet jų yra visa dėžė čia pas mane. Tai pabandysim šiandien gal apžuvint kokią rapalą. Nes rapala, kas man patinka, kad jinai, vadinkim, velkiaujant mažesniu greičiu, jinai nepriekaištingai dirba. Už tai, kad yra gumų, kurios, vadinkim, traukiant, kaip pavyzdys, 2,4 km, 2,5 jos liaudiškai sakoma net neužsikuria, nedirba, ta prasme, jų uodega tiesiog jinai kaip lavonas vandenį praktiškai nejuda, o reikia jom palaikyti kai kuriom mažiausia, sakysim, ir 2,8 ir 3, kitos iš vis nuo virš 3 km tik tai pradeda dirbti. Tai rapala, va, tas gerai, kad jinai iš pavasario galima velkiauti mažesniu greičiu ir be jokių problemų guma dirba. Tai va, kitas dalykas man kas patinka, tai jos tarsi dirba kūnas atskirai nuo uodegos, nes kūnas savo judesį turi, dažniausiai vartymasis kūno būna, o uodega dirba savo. Nu, tai dirba panašiai ir dauguma gumų, bet tas vartymasis rapalos jisai toks intensyvus. Bičiuliai, ne jokia reklama, tikrai tiesiog apie masalus galvoju, pakalbėsiu, tai buvo mintis, kad šiandien su rapala gal daugiau padirbsiu, tai taip ir kažką pabandysiu parodyti. Tai iš pavasario visada toks būdavo sudirba ir ešerys. O kaip pavyzdys ešerio spalvinimas, žodžiu, mekšro, nu tai iš esmės nieko keisto, kokia žuvis gyvena iš tikrųjų ežere ir tokią galima gaudyti. Tai va, turime ryškesnių tokių spalvų, visiškai tokių provokatorių, žodžiu, visiškai, aš kaip vadinu gyvatį, barškuoliai, tai visiškai aštrios, tokios akį rėžiančios spalvos, bet jos būna, kada nekiba, tai jos būna, kad tikrai šauna, nes lydeka eina, jeigu ir taip nesimaitina intensyviai arba dar ne visai pilnai, kaip sakyt, ta vadinama X valanda, kada jos būna sukyla ir per valandą laiko maitinasi ir pasibaigia. Tai iki patol galima drąsiai ją irgi sunervuot su ryškesnė spalva, bet labai kitą kartą reikia padirbėti atsirenkant tą spalvą, nes tu tiesiog bandai ir supranti, kad ne su ta spalva bandai ir viskas. Tai va, bičiuliai, tiek iš ryto. Iš tikrųjų neįsileidau dar nei vienos meškerės, tai turbūt, kad einu ruoštis, įsileidžiu kotus ir būtų labai smagu. Aišku, kad jau būtų šiandien koks kibimas, tai tikiuosi, nebus, nėra tame tragedijos. Kaip sakyti, ne dėl maisto atvažiavom ant ežero, bet faktas, kad visi mes tikimės tų kibimų važiuodami ir kaip sakyt, palaikytą lydekaitę ar kitą žuvį pagauti yra tikrai visada smagu ir emociją patirti. Šiandien žiūrau, vanduo šiek tiek jau švaresnis, nes paskutinį kartą tai dabar dar ant valo likę tų pūkelių, tai visos tos žiedadulkės, nuo švendrų visos tos žydinčios, aš kai vadinu bananai žydintys, ne žydintys, o iš pavasario, jie nudžiūna, paleidžia, žodžiu, visus tuos savo gėrius ir tie visi pūkeliai paskui
sėdant valų, tai jie kol šlapi, tai iš tikrųjų be proto sunku juos nugramdyti. Va, kaip pavyzdys, va, kokie kunkulai susikunkulavę ir ant valo. Tai jie kada išdžiūsta, tai jie bent lengviau nusiima. Tai va, bičiuliai, sakau, tikiuosi šiandien. Tikėtis, kaip sako, nieks nedraudžia. Čia kaip kita patarlė sako, labai noriu, tai gerai, kad nori, nes norėti nieko nekainuoja. Tai va, tai einu ruoštis, įsileidžiu ir tikėkimės, kad pasimatysim su kibimu. Jeigu ne, rinksimės ką kitą kartą, jau galbūt kitą ežerą. Bet šitas ežeras, sakau, man yra jisai įdomus. Įdomus savo viskas tai, kas yra po vandeniu. Tai va, viskas, bičiuliai. Pasimatom vėliau, o dabar einu ruoštis. Pasidžiaug galiu, tai šitų galinių sostų tai be galo esu laimingas, nes iš tikrųjų, kai pradėjau velkiauti, tai pradėjau su kolibriu. Tai kolibrį jau būdavo irgi dėdavausi tokią atsilenkiamą kėdę su atlošu, nes visą dieną, jeigu dar ramus vanduo, tai nieko, bet jeigu jau banga, tai visą dieną kartu supot su banga nugara, tai tikrai, jau sakau, būdavau krante. Nėra malonu po žvejybos arba vakare, o labiausiai turbūt iš ryto viską pajaučiam. Atsikėlus, ką per dieną veikim, tai paskui praeitoj valty, tai buvo Jūžanka, tai irgi dėdavausi, kaip kuriam video jau rodžiau, tą karpinę kėdę. Tai jau ta kėdukė viskas buvo liuks. Tiek, kad būdavo nepatogumas, praktiškai visada galima būdavo palikinėti valtyje, bet vis tiek tokia atskira, nestacionari kėdė. Tai šiuo atveju jau šitoj valty tikrai esu patenkintas. Vietos daug. Ir minkšta, ir patogu. Tai va, įsileidinėjom pirmą kotą. Laukiam dabar apie 14 metrų. Iš tikrųjų greitis gal 3 km ir per daug. Iki pietų bent jau turėtų būti šiandien numatyta toks ramus vėjukas, visiškai kol kas dabar tai toks švelniai tik tai juntamas, bet į antrą dienos pusę gali būti ir bangų, ir žaibų netgi gali būti. Tai matysim, kaip čia bus. Gal jau mes tuo laiku būsim krante. Tai va. Iš tikrųjų su elektra tai yra malonu velkiaut, nes su benzinu visą dieną atplauk, tai gal kas įpratę, bet kas ir įpratę ir po to pabandė vien tik tai su elektra velkiauti, sakė, kur aš anksčiau buvau. Tai va, nes jeigu iš pavasario dabar iš tikrųjų nėra to pasirinkimo, kaip regioniniai parkai, tai iki birželio 20-os tik tai elektra. Paskui pabandysiu, buvo klausimas, kiek mano minkota Terova priekinis inkaras velkiavimui ima momentiškai amperų. Tai pabandysiu paskui pasižiūrėti, prisijungsiu prie telefono, ir nes Bluetooth įdėtas prie akumuliatoriaus priedas priekinio ir
pabandysiu pasižiūrėti, kiek momentiškai, kaip pavyzdys. Dabar velkiauju iš 10 padalų, tai yra 5,5 padala ir greitį turim 2,6, 2,7, 2,8, tai pasižiūrėti galėsiu, net galima pabandyti dabar ir prisijungti prie akumuliatoriaus ir pažiūrėti, kiek vartoja. Nes daug kas turi panašaus dydžio laivų ir aišku, dar bičiuliai, kiekvieno laivas laivui nelygus, gali dydis būti ir panašus laivo, bet tiesiog įsunkinimas gali būti skirtis, visa įranga, kas sudėta į laivą. Gerai, aš pasijungiu telefoną ir pasižiūrim tada, kiek amperažų. Tai dabar, kas liečia amperažą, prisijungiau ir kaip pavyzdys, dabar oras ramus, vanduo, tai čia toks lengvas raibuliavimas, tai vartoja ant 5,5 padalos Mikoto Terova 11 amperų. Bandyt parodyti, bet kažin ar bus jum matyti, nes prie saulę. Tai 11,3 ampero. Bandau parodyti. Iš tikrųjų geras priedas su Bluetoothu. Jeigu paliekat akumą, kaip pavyzdys, ilgesnį laiką, nebent galit pasidaryti, kad tada atsijungti papildomą mygtuką, kad visą tą bloką Bluetoothu atjungtų. Nes jeigu per ilgą laiką paliekat, tai šiek tiek, vadinkim, per 2 savaitės ten gali 5 amperus paimti, ten nukrist akumuliatoriaus, nes vis tiek aktyvus pastoviai yra įrenginys. Bet iš tikrųjų yra patogu visada pasižiūrėti procentus. Aišku, galima įsivesti indikatorių panelėje ir pasižiūrėti. Nes voltažas, matau, čia tas pats panelėje irgi tas pats. Bet procentus pasižiūrėti apkrovą, kiek vartoja. Gerai, galim net iš tikrųjų pabandyti pažaisio apkrovą. Tai 5,5 padala 11 amperų. 6 padala 13,5 ampero, 6,5 jau turim 16 amperų, 7 padala, greičio jau mes turim, echolotų matau 3,5 ir turim apkrovą 18,7 ampero, 7,5 padalos, apkrovą turim 22,1 ampero ir turim 3,8 km, 8 padala, 8 greitis iš 10. Taip, tai turim 25,2 ampero, turim jau 4 km per valandą, 8,5, tai mano planeris neišaus, tai bus gerai, 8,5 padala ir turim apkrovą 28,7 ampero, 9 padala. Turim apkrovą 32,6 ampero, 9,5, 36,5 ampero ir paskutinė greičiausia 10 padala. Turim 42 amperus vartojama priekinių inkarų. Tai va, turim praktiškai vos ne 5 km greitį, matau. Tai vėlgi
vėlgi nuo kiekvienų oro sąlygų tas dalykas be abejo bus kintamas. Tai bus didesnė banga ar kažkas, kas labiau suteikia laivui pasipriešinimą, vėjas ir automatiškai bus mažesnis greitis, bet jūs turėsit uždėti daugiau padalų. Kaip pavyzdys, velkiaut ne ant 5,5, o ant 7 ir judėsit praktiškai panašiu greičiu, bet bus apkrova didesnė amperais. Tai viskas nuo to įtakoja, visą tai ir įtakoja, bet aš rinkausi jau, kaip sakau, 170 amperų akumuliatorių, tai dažniausiai po žvejybos jo būna lieka apie pusė, kitą kartą didesnį pusė, nes šimtinis būdavo per mažai. Jeigu didesnė banga, tai šimtinio būdavo jau kitą kartą neužtenka, o būdavo taip, kad išplaukiam ir visą dieną. Čia nukeliavom kitą sykį pas bičiulius į sklypą pasisvečiuot, žodžiu, tai būna žvejyba ryte ir vakare, ir jau būna, kad vakare, jeigu pirma dienos pusė būna sunkesnė, tai jau būna vakare praktiškai tas likutis nedidelis ir jau toks turi stebėti. Nors kada 2 varikliai valtyje, tai nėra problemos, kaip sakyt, ant vandens neliksi, nes gale naudoju e-propulsioną Spiritą pliusą. Jis dabar nėra įjungtas, velkiauju tik tai su priekinė terova, bet kas yra labai gerai, jeigu jums sukioja valtį, tai kaip pavyzdys būna taip, kad kitą kartą nuo vėjo krypties suka valties galą, tai jūs tiesiog įleidžiat galinį variklį ir viskas, jisai gali nesisukti, bet jūs įleidau tik tai jo koją ir iš karto pasibaigia valties sukiojimas. Tas dalykas tikrai yra patogu. Tai va, daugmaž į šitą klausimą turbūt atsakiau. Aš, kaip sakau, bus nuo kiekvieno laivų dar čia individualiai apkrova amperais, bet plius minus, kad orientuotis, kiek jūs galit valandų norėt plaukioti ir kokio akumuliatoriaus jums plius minus reikia. Bet mano iš tikro valtis buvo ir siauresnė ir plaukimo savybės jos buvo geresnės, nes plotas ant vandens buvo užimamas mažesnis, galbūt net ir grimzliai mažesnė. Tai esmė tokia, kad matot, kas darosi tų pūkelių, kas prisirenka ant valo, iš tikrųjų, ir matau, kad čia ir su sausais jais su reikalai nupešti juos nuo vandens. Tai va, bičiuliai, daugmaž į šitą klausimą, sakau, kaip minėjau, buvo paklausta, atsakiau. Kažkas lyg tai buvo klausę, kokius valus naudoju. Tai naudoju, nesisiunčiu aš iš AliExpress, o jokio žvejybą iš tikrųjų nieko nenaudoju. Kas liečia ten valai, ritės, šitų aksesuarų tikrai ne. Ar tai meškerės. Tiesiog kažkaip man arčiau širdies laiko patikrinti gamintojai ir kokybiški gamintojai. Tai valą naudoju aš Varivo. 8 gijų, atrodo, buvo net. Varivo naudojau markingą, spalvotą valą naudojau ir 8 gijų šitą valiuką, nes iš tikro praeitoj, gal nusifilmau, tai praeitoj žvejyboj buvo vienas nuostolis. Paskutinį kartą, čia kaip buvo, tai mano viena rapala nukeliavo į dugną Neptūnui, nes valas kažkur tai buvo pažeistas. Ir jie iš tikrųjų jau jam buvo jau kokį 3 sezonai tam valui, tai
ir buvo kažkur užgautas, gal suka trišakio ašmenim. Tai taip gausi, kad užsikabino valas vieno koto už kito ir kada planeriai būna du, tai būna, kad planeris kitą kartą traukiant užneria ir pasipriešimas didesnis gavo ir nutrūko, tai nukeliavo mano neapžuvinta viena rapala tokia perspektyvaus marginimų į dugną. Tai va, tai dėl ko jums ir parodžiau, nes nusipirkau, pasikeisiu tam kotui valą. Tai va, varivas, storis pagal Japoną 1,5. Naudojo anksčiau ir 1,2, bet į planerių klipsus, kas liečia geri skočio klipsiukai, bet laiko smagiau. Kuo storesnis valas, tuo laiko klipsas tvirčiau ir būdavo 1,2 valą dažnai būdavo, kad kitą kartą per didesnę bangą tiesiog išmuša planerį. Tai va, tai aišku, čia kiti naudoja ir tik tai mono valus ir čia tiesiog kas kaip su kuo pripratęs gaudyti, taip ir kiekvienam, kaip sakau, savo čia nėra. Visi gaudo su tuo pačiu ir čia labai fainai ir gražu. Tai va, kiekvienam savo, bet tiesiog buvau užklausa, tai atsakau. Ir tas valas man jisai patinka, ko nepatinko 4 gijų valas, tai jisai groja per žiedelius. Jisai gal pigesnis, bet jūs kaip traukia, tai toks grinai, eina per visą kotą garsą, visiškai, kaip sakau, groja per žiedus, rezonuoja į patį meškerės kotą garsą. Tai va, tai tiek, bičiuliai, užsileista į antrą kotą ir bandysim ieškoti žuvies. Neaišku, ar mums čia šiandien pasiseks ją surasti. Nepasiseks, tai pasiplaukiosim antrą kartą. Antrą išplaukimą pasiplaukiosim. Niekas jums, kaip sakoma, kad kai važiuojat, susiplanuojat, dievulis jums negarantuoja niekada, kad jūs pagausit. O kiek čia visokių nešvarumų vandenį. Visokių nešvarumų ir švendrų sausų pritrupėjusių ir ant vandens. Kada nėra bangų, tai visiškai ant vandens paviršiaus viskas stovi. Tai va, jei kažkokių dar klausimų turėsit, tai klauskit, pasistengsiu atsakyti. Valtyje tikrai laiko yra tiem dalykam pasikalbėti, kas liečia žvejybiniais klausimais. Pavadėlius tai aš susispaudinėju pats, naudoju fluorokarboną, fluoriką naudoju 0,60 fluorikas ir aš susispaudinėju pats. Perkuosi jau spaustukus, tada pasidarau kokį noriu ilgio pavadėlį ir yra. Jau čia 100 laidų, čia visi turbūt apkalbėję ir nieko naujo nepasakysiu. Replytės, damo firmos ir viskas, jūs tiesiog tada perkišot, kokiam reikia ilgio, čiuktus įspaudėt, viskas. Yra patogu. Ar jums kaip pavyzdys pasižeidžia, pasidarot ilgesnį pavadį, jums pasižeidžia, nes dažniausiai pasižeidžia pats galas, kur jau būna prie nasrų. Tai tiesiog paimėt, jeigu jums liko papildomas ilgas galas, užtenka jums jo, nusikirpot pažeistą galiuką, vėl pasiėmėt vadinamą metaliuką, prasikišot kilpą, įsidėjot karabiną,
su suktuku užsispaudyti ir viskas, ir jums net nereikia raišioti. Tai viskas šitoje vietoje paprastai, tikrai nėra brangu, nei tas fluorokarbonas, nei visi užspaudimui reikalingi aksesuarai, tikrai jie nėra brangus. Bet jūs viską turit valtį ir jums tada nekyla problemų. Tai va, bičiuliai, tiek daug aš jau užsišnekėjau. Bičiuliai, lenkimas. Nelabai jų matyt. Turim lenkimą pirmą lenkimą užsidėsim tašką. Pirmas lenkimas šitame ežere šiais metais. Antra žvejyba, pirmas lenkimas ir dar jinai iš tikrųjų gal nėra visai ir maža. Užsinardinau planerį. Tai kada paneria planeris po vandeniu, tai iš tikrųjų atrodo, kad jau ten krokodilas kitam valo gale. Tai va. Taip įsispyrus, tai kaip ožka visiškai. Taip netikėtai iš pradžių, taip nesupratau, lyg tai įsitempė visa meškerė, bet įsitempė, užlinko ir galvojau, gal kažką pagau, nes plaukiančių visokių meldų, tai koks pagalys plaukia, tai galvojau, užsikabino ir už planerių ir tai įsitempė, bet paskui žiūrau, kad lyg tai dar kaip sykis kolega paskambino iš netoliese esančio ežero, tai kibimo sakė nėra. Žmogus anksti įsileido nuo praktiškai saulei tekantis žmogus buvo ant vandens, tai esmė tokia, kad sakau, tie labai ankstyvi pavasariniai, nežinau, nu man jie nėra davę kažkokių super rezultatų. Būna, kad kitą kartą atsidaro antroji dienos pusėje, o būna, kad ir neatsidaro. Kaip sakoma, prieš vėją nepapūsim. Tai va, bet turim lenkimą ir labai yra smagu atvažiuoti antrą kartą ir sulaukti kibimo. Sunkiai jau, matau, planeris jau pareina. Labai gerai matyti būna, kada taip trauki, tai nelabai matyti, bet jau kai būna planeris spalvotas, tai iš karto matai po vandeniu, kurioj vietoj pareina žuvis į valtį.
gana neblogas iš tikrųjų egzempliorius, kaip matau. Bičiuliai, egzempliorius čia rimtas. Tokia, kaip sakoma, jau mamytė. Ne visai tų jau didžiųjų, bet tikrai nebloga. Pabandysime ją įsikelt. Oi, kokia pikta. Oi, visą valą susuko. Gerai, bičiuliai, susitvarkau, nesusuko man visą valą aplink iškabintoje šitą. Tai va, bičiuliai, turim gražuolę valtyje, papazavo ir keliauja žuvelė atgal. Viskas, nuėjau į dugną. O jau dabar valtį, tai eiti reikia viską tvarkyti. Tai susitvarkau ir plaukiam toliau. 9 valandos, valanda praplaukta, masalai daugmaž pataikyta, bet čia į pataikymą sukrenta ir gylis, ir greitis, ir masalas. Daug kriterijų, tai gali būti taip, kad būna kitas iki vienas kibimas ir gali būti likus dienos dalis tuščia, bet jau turėjom kibimą, tas smagu, nes ir man norisi emocijos, ir jums norisi perteikti, parodyti. Tai va, bičiuliai, viskas, einu susitvarkyti laivą ir leidžiam kotą ir plaukiam toliau. Bičiuliai, antras lenkimas, bet jau čia turbūt kažkas nedidelio, nes palyginsiu prieš tai traukta, tai jaučiasi, kad visiškai nedidelis varžovas, bet nesmė tame, esmė, kad valgo, kad kanda ir, kaip sakyti, to ir išvažiuojam, tikėdamaisi, kad kažkas užkibs, tai to ir tikimės su kiekviena žvejyba. Kalbėjau tik su kolega, tai buvo ir jam kibimas, dydžiai nedideli sakė, bet žodžiu, žmogus irgi nuo anksti išvažiavęs, tai taip jau nevilty. Tai va, pasižiūrėsim, kas čia pareina, bet čia nieko kažko įspūdingo. O, pabėgo. Nu ir gerai. Gerai, bet čia turėjau būti, atgalvoju, iki kokią pusantrinukį. Jo, pusantrinukų kiek galėjo būti. Tai ką, bičiuliai, turim jau praktiškai antrą dienos pusę. Turim pusę 3, judam link kranto po valiai. Tai galima praktiškai rezumuoti šiandien dieną, tai tikrai diena, sakyčiau, užskaityta. Už tai, kad 2 kibimai realizuoti ir 2 nerealizuoti. Tai vienas kibimas gaila nenusifilmavo, kamerą iš pradžių pradėjau filmuoti, o paskui įsikrovė. Tai jau paskui telefoną nufilmavau paleidimą tik tai parodysiu. Bičiuliai, nenusifilmavo kažkas su kamera, kai buvo kibimas, tai galiu tik tai nufilmuoti paleidimuką 90 cm. Ir jūs buvo nemažai. Viskas.
Keliauja žuvytį atgal. O! Visio, nuėjo. Nepatingim. Ačiū. Graži irgi lydekaitė, 90 cm. Tai va, tai sakau, 2 realizuoti, 2 ne. Diena puikia, oras geras, vėjo praktiškai nėra. Po skėtuko. Sakyčiau, tikrai diena gera. Tai va, ką daugiau. Banga, kaip matot, šiandien praktiškai jos nėra. Vėjas yra, jis toks juntamas, bet jis toks labai tik tai, kad gaivus, praktiškai vandens jau nematyti. Tai akumuliatoriaus liko pagrindinio 51% akumuliatoriaus liko. Nu tai va, tai man su nuolaivu būdavo praktiškai šimtinio ir taip jau visai dienai jau nelabai. Tai šiuo atveju, kada akumas didesnis, tai šito jau jo užtenka. Užtenka pilnai. Iš tikrųjų ir pultelio dabar pasikeičiau bateriją, jau kiek dabar kokie 3 metai. Tai pasikeičiau į talpesnę. Ir matau, kad antra žvejyba ir nereikia kraut pultelių. Realiai čia nėra indikacijos, kiek likę procentaliai, bet matau, kad pagal tai, ką rodo, tai apie kokią 70% baterijos dar liko, tai viskas gerai, nes po kelių metų pradėjau iš tų pultelių baterijos, jos jau būdavo kiek. O, lenkimas. Matot, bičiuliai. Labai norėjau, kad pavyktų nufilmuoti ir pavyktų, kad užfiksuoti kibimą. Tai labai smagu. Iš tikrųjų norisi jums viską parodyti taip, kaip yra. Tai va, matot, rezumuojam ir jau dabar rezumuojant bus galbūt 3 realizuotos ir 2 nerealizuotos. Tai 5 kibimai, tai tikrai superinė žvejyba. Nebus didelė. Tikrai nebus nieko daug. Tai va, bičiuliai. Judu jau link kranto, nedaug ir liko. Tai ačiū jums, kad žiūrit. Nuo jūsų visų paspaudimų, nuo jūsų didėjančios skaičiaus prenumeratorių, iš tikrųjų, yra smagu matyti kiekvieną dieną, kad jūsų vis daugiau. Ir tada tikrai yra noro ir važiuoti, ir gaudyti, ir jums parodyti. Tai va, bičiuliai, matau, kad kažkas tai nepilnai čia porą, kur čia kokių šemcemų, nebicka. Ir ta pati į kraštelį įsikabinus. Va, čiurliai. Op, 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 op.
nieko, visai nieko daug. Viskas, šita keliauja atgal. Viskas, bičiuliai, ačiū ir iki kitų video.